Tęsame laidą Nauja diena. Šįryt mirė kovo 11-osios nepriklausomybės akto signataras, ilgametis Seimo narys, vienas iš Lietuvos laisvosios rinkos instituto įkūrėjų Kęstutis Glaveckas. Jis buvo pakankamai dažnas laidų Nauja diena, svečias, niekada nestokojęs meilės gyvenimui ir tiems, kuriuos jame sutiko. Humoro jausmo lygiai taip pat. Tokį ir prisiminkime jūsų dėmesiui archyvinė akimirka ir 2019 metų spalio 16 dienos pokalbis su Kęstučiu Glavecku laidoje Nauja diena. Šiandien pristatytas biudžeto projektas, apie kurį kalbame su Seimo nariu Kęstučiu Glavecku. Gerą dieną. Labą dieną. Jūsų akimis, kaip tas šiemetinis biudžetas atrodo? Nu, tam fone, kuris dabar Seime yra, kada vyksta tokia įnirtinga kova, kaip per Gulyverio kelionės tarp trumpą kelnių ir ilgą kelnių, dėl iš kurios pusės daužyti kiaušinį, tai be abejo jisai toks pat panašus, kaip ir visų praeitų metų biudžetai, kiti biudžetai. Jis nieko nesiskiria, arba gal tik tai interpretavimu kitais dalykais skiriasi, bet turinio prasme aš pavadinčiau labai paprastai, kad šitas biudžetas rodo, kad mes kitais metais ir dar po metų galimai negyvensime geriau, negu gyvenom šiandien ir gyvenom vakar. Dėl ko? Ne todėl, kad skaičiai mažesni, iš tikrųjų skaičiai didesni. Viskas saugo, bet aplinka, kurioje yra Lietuva, globalinės problemos, galų gale Europos visos problemos, infliacija ir kiti dalykai, jie pinigų nuvertėjimas, jie aišku daro įtaką ir Lietuvai, ir mes negalim likti nuo šaly, nuo Europos problemų ir nuo pasaulinių problemų. Tai tos problemos ant tiek yra sunkios ir slegiančios, ir galų gale visas pasaulis su lėtėjimo formo yra, ekonomika lėtėja, netgi pats pagrindinis garvežys Vokietija nepatraukė jų kalno visos Europos, nepatraukė, pačios savęs nebepatraukė. Tai šiandien žinokim, kad gyvenam tikrai gerai. Rytoj gyvensim, šansai, kad blogiau gyvensim, tikrai yra didesni negu šansai, kad geriau gyvensim. Kai kam, aišku, tai šansai keisis. Kai kurie žmonės, kurie skurdesni, turės galimybę dirbdami, pabrėžiu, dirbdami, uždirbti daugiau. Tie, kurie uždirba labai daug ir daug turto turi, turės, nebus iš jų, mano supratimu, nereikia iš jų atimti, bet reikia sistemą, ką ir prezidentas sako, pasidalinti dalinai savo tais aukštai pajamom ir aukštais visokiais santaupom su žmonėm, kurie yra apačioj, kuriem iš tikrųjų yra sunku. Tai toks labai bendras apibendrinimas galėtų biudžeto. O konkrečiai kalbėti, čia tai ko klausiu, tą sakysim. Būtinai paklausim. Ekonomika lėtėja, bet auga. Jūs sakote, kad na, rytoj gyvensime gal šiek tiek prasčiau, bet gal tiesiog ne taip sparčiai gerės mūsų gyvenimas. Gal čia į optimizmą reikėtų pasukti? Matot, čia nuo kurios pusės matuosi. Optimizmo, aš manau, yra tai, kad optimizmas tai, kad skaičiais iš tikrųjų Europos parama nemažėja, netgi išaugs 90, planuojama išaugs 90 milijonų, tai, kad biudžeto pajamos išaugs, galų gale, kad šiek tiek pensijos išaugs, vaiko pinigai, kiti dalykai išaugs, tai tas akivaizdu, tai yra iš tikrųjų teigiamas dalykas. Bet kitoje rankoje, kaip aš sakau, ekonomika visuomet yra dvi rankė. Vieno rankoje yra geri dalykai, o kitoje rankoje probleminiai. Tai probleminiai dalykai yra iš tikrųjų taip pat yra svarūs. Ir ne visuomet valstybė padėks išspręsti tas klausimus. Taip kad aš irgi tikiuosi, kad bus vis dėlto optimizmo daugiau negu pesimizmo, bet rizikos akivaizdžios yra ir kurių išvengti matomai nepavyks. Turint omenyje vėlgi šitą foną, apie kurį mes kalbame, tai jog ekonomikos augimas lėtėja, kalbame apie socialiai atsakingą biudžetą, tą retoriką vartoja premjeras ir jūs irgi minėjote, kad na, vaiko pinigai galbūt yra pozityvus dalykas, kiek šiame kontekste galima sau leisti užsiimti socialinę atsakomybę. Tiek, kiek mūsų ekonomika yra pajėgi tą dalyką daryti ir visuomet prisimenant tos pavyzdžius, kuriuos mes visuomet naudodavom kaip teigiamus, skandinaviškus ir vokiškus, kada taip vadinamas socialinė rinka, kuri dabar tapo didžiulė našta, kuri užaugino didelis sluoksnis žmonių arba nemažai žmonių, kurie pradėjo gyventi iš to, kad gyvena iš paramų. Kitaip sakant, darbas netapo pagrindinių pajamų šaltinių. Ta mes labai sparčiai perėmėm iš skandinavų, bet skandinavai yra 5 kartus didingesni negu mes ir jie gali savo dalinai galėjo leisti tokią prabangą. Dabar jau nebegali tos prabangos leisti, o mes tik tai kelieji tą prabangą. Tai dėl mano supratimo vyriausybė ir prezidentas turi orientuoti į pristabdymą tokios tendencijos, kurioje nedirbantis, ne dėl fizinios savybių, dėl kitų, bet paprastai nenorintis darbo arba šešėlį dirbantis, gali gyventi gerai ir geriau,
nesukurdami ir neparduodami daugiau prekių arba paslaugų. Kitaip sakant, gauti iš tų, kurie dirba, kurie stengiasi, kurie kuria, kurie gauna dalimi mažiau, vien tam, kad atiduotų tam, kuris dirba blogai. Tai to, tą reikia vengti, tą patyrimą reikia išmesti. Tas išmetimas vykdomas įstatymų pagalba. Ne visuomet metas suprantama yra, bet gyvenimas tą privers daryti, kaip priverčia dabar daryti skandinavus arba tos pačius lenkus arba tos kitas valstybės. Štai, kad tiesiog mes pagal seną tvarką, mes nebegalim jau toliau tvarkytis. Jo labiau ateina nauji dalykai jaunimas, ateina skaitmeninės technologijos, ateina visi dalykai, kurie gali pakeisti ir žmogų, gali pakeisti ir valdymą, gali pakeisti didelę dalimą skaidresnius padaryti interesus. Nes politika yra interesai, o interesai ne visuomet eina visų naudai. Kaip taisyklė, tie, kurie aukščiausiai valdžioje turi galimybę juos labiau įgyvendinti, ne? Tie, kurie mažiukai yra, jie turi mažiau. Tai per skaitmenizacija per naujas technologijos, per tą ateitį, kuri bus 5-10 metų laikotarpį, turi tas viskas pasikeisti. Ir mes turime tą ruoštis pasikeitimui. O tas biudžetas sudarytas tais pačiais principais, kaip ir buvo seniau. Kiekviena ministerija pasakė, ko jai reikia. Reikia visuomet kitą dieną, reikia ne mažiau negu vakar reikėjo. O kam tie bus išleisti pinigai, kaip ir žvyrkeliui? Turim ten 600-800 milijonų, bet panaudojom tik tai trečdalį arba dar mažiau. Arba ten pusę panaudojom, 80%. Štai, kad visur yra interesai. Ir juos galima išmesti, arba, sakau, perinant visiškai kitą kokybę valdymo, kas Lietuvoje reikalinga. Ir labai gaila, kad mes į komisarus išsiunčiam vandeninų žuvelių komisarus išsiuntėm žmogų, kuris išmanė tą dalyką. Reikėjo, aš sakiau kategoriškai, kad reikia pasilikti savo gerus daiktus, o ne atiduoti juos. Tai mes atidėjom gerą specialistą. Tai bet gal atsiras ir kitas. Na, bet gal jis atstovės už tėvynę Briuselyje, kodėl ginė? Banginė džiaugiasi, aš kiek žinau, su rykliais visi džiaugsme gyvena už tai, kad turėsim lietuvišką ministrą, kuris juos reguliuos. Viskas, aišku. Žvelgiant į tai, ką minėjote apie poreikį, sakykime taip, didinti dirbančiųjų skaičių tų sąskaitą, kurie nedirba dėl šešėlinių priežasčių arba dėl to, kad nenori. Ir vakar vat, čia studijoje sėdėjo Rimvydas Valatka, irgi sakė, kalbėjo apie tai, kam didinti vaiko pinigus, jeigu galima būtų uždirbti tuos pinigus tiesiog. Kokiais mokestiniais įrankiais, įstatyminiais, kitų įstatymų įrankiais galima būtų motivuoti žmonės dirbti? Matot, dar Ricardo sakė, kad vienintelis turto šaltinis yra darbas. Tai, ta prasme, įstatymai, kuris susijęs su darbo apmokėjimu, pašalpų, socialiniais visais mechanizmais, galybė įstatymų. Šis biudžetas eina link ten ar eina nuo to? Aš manau, kad jis lieka toj pačioj vietoj, kaip ir buvo. Jis nei pirmin, nei atgal, jis lieka toks pat. Už tai, kad situacija nėra dramatiškai pasikeitusi bloga, laukimas, kad jinai gali būti bloga, yra toksai maža nuojauta, bet niekas to laukimu netiki. Čia 2007 metais, kada buvo prieš krizę, visi galvojo, kad rojus rytoj bus. Bet atėjo 8, pasidarė blogai. Tada visi puolė gelbėtis, tame tarpe ir mes, naktinės reformas, viską per naktį, viską pakeitėm, viską padarėm, kad visi gelbėtų. Dabar mes geriau pasiruošę ar ne? Dabar kalnas aukštesnis, nuo kurio kris galim. Tai ta prasme, pasiruošęs sąlyginai geriau, bet kritimas gali būti žymiai ilgesnis ir jis gali būti labai ilgą laiką nesibaigintis. Nes 8 metų krizė dar dabar, faktiškai pasaulyje dabar dar nesibaigė. Jinai perina kitą fazę, taip gavosi. Bet tai čia ekonomistų tik dalykas. Paprastam žmogui svarbu yra, ką jis gali, ar jis turi darbo, ar jis uždirba, ką jis gali nusipirkti ir taip toliau panašiai. Svarbiausia dalykai. Ne? Pensininkui, ar jis gauna didesnį pensiją, ar jis gali tikėtis daugiau ką nusipirkti. Tai pensininkams šiek tiek žadama yra padidinti, jeigu bus galimybė ir prezidento rytoj teikiami įstatymai. Iš tikrųjų suponuoja tai, kad pensininkam reikėtų ženkliau padidinti pensijas. Ta ženklumas yra gana minimalus, yra apie 50 centų į dieną. Tai, nu, plius. Tai per metus daleiskim 150, kiek tai, bet žmogus, kadangi kiekvieną dieną maitinas ir valgo, tai jam tas nėra toks labai didelis dalykas, bet tas viskas yra mūsų ekonomikos pasekmė. Viskas tas turi gautis iš ko. Tai dar vienas dalykas yra svarbus, mes nepadarėm struktūrinę reformą. Mūsų sakom šešėlis ar dar kas nors, ne šešėlė problema yra. Tai, kad mes dėl politinių savo nepakankamų galių panaudojimo nepadarėm reformų švietimo, nebaigėm vidurį numestą, sveikatos apsaugos vidurį numestą ir kitos reformos pradėtos. Netgi valdininkų skaičių, kurį mes stengiame sumažinti, mažinant jų padaugėjo, suprantant. Vietoj to, kad o valdininkų didėjimas nėra blogas.
blogas dalykas, bet jisai problema turi tame, kad valdininkai gavę darbą ar pradėję dirbti, jie bando uždirbti, stengtis labai dirbti ir jie bando tada privatizuoti tą funkciją, kurią jie turi. Pavyzdžiui, antspaudo parašymo, leidimo ar kūrybos savivaldybėse. Leis statyti, leis griauti ir taip toliau panašiai. Kitaip sakant, verslas įsikūrė tose vietose, sakote. Jis natūralu yra. Natūrali žmogaus būsina. To negalima nematyti. Tas yra kaip pliusas tam žmogui. Štai, kad jis nesėdės kaip biurokratas, kaip kokia barlė ar bežionka ir su tuo kompiuteriu baksnos gal kas nors gausis. Jis tengiasi kurti gyvenimą ir savo. Bet tai čia sistemos yra problema. Sistema pati padaro jį tokiu veikėjų. Bet čia biudžetas, sakau dar kartą, svorio prasme, apie papildalinimo prasme, skaidrių prasme, pristačiančių asmenų grožų ir kitais parametrais iš tikrųjų labai yra toks pat, kaip buvo praeitais metais. Jame trūksta tik tai vieno dalyko pajamų, kaip aš visuomet sakau, kada bando ieškoti visos aukščiausios struktūros pajamų, tai aš visuomet sakau, įveskit gražių moterų mokestį. Tai jos tikrai suneš daugiau pinigų, negu surenkat, pavyzdžiui, iš nekilnojamo turto arba iš tuo akcizo arba iš CO2 dujų, kurių mokesčiai atrodo niekas pakukas nesiruosia įvesti ir geriau kvėpuosim mes savo, kaip sako, nuosavą smarvę, bet sutaupysim kiek tai pinigų savo gyvenimo pabaigai sėkmingai. Ir pabaigai apie prezidentą, kad jau užsiminėme apie tai, jog norėtųsi jam didinti pensijas šiek tiek labiau nei planuojama. Prezidentas taip pat pasisakė, kad jam nelabai gal tas automobilių taršos mokestis dėl to, kad gali paveikti socialiai pažeidžiamus asmenis. Kaip jums šie momentai, kaip jūs vertinate prezidento interpretacijas čia ir jo ranką apskritai formuojant šitą biudžetą? Aš pasakyčiau taip, kad aš tikrai vertinu Gitaną prezidentą mūsų tuo, kad jis yra nepiktas, kad jis yra geras, kad jis gerą įvaizdį žmonėms sudaro, kad labai gražiai su šeima ilgiasi, kad šeima viską. Tas yra iš tikrųjų didžiulis pliusas. Dar prezidentavime dar jam trūksta patyrimo, galimai trūksta, man atrodo, kad trūksta. Ir komandai dar trūksta, bet gal tą dalykį pirmus metus padarom, pirmam biudžetui padarom išimti kaip 100 dienų. Tikrai jame yra geri norai. Tik tai gerais norais, žinot, kur keliai grįsti, būna ir į viršų, ir į apačią. Bet aš manau, kad iš tikrųjų jisai, mes Lietuvą vis tiek ves į viršų laiptais ir geresnė linkme, o ne blogesnė. Taip, kad patys geriausi linkėjimai. Kągi, mes šią laidą savo ruoštų jau nuvedėm ir į pabaigą. Ačiū Jums. Kągi, Kęstutis Glaveckas, kuriam atminti buvo skirta ši naujos dienos laida, mirė šįryt, vos sulaukęs 72 metų. Ačiū, kad žiūrėjote, likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.